Tai ką mes šiandien darysim? Šiandien pabandysim vis tiek padaryti kažkokį tai darbą. Tai bandysim padaryti Planet efektą, tokį efektą susisukimo. Tai čia skonio reikalas, kam patinka jis ar nepatinka, bet mūsų pati mintis yra vis tik išmokti Photoshopą. Ir dar išmoksim keletą įrankių. Pakalbėsim apie klono įrankį šiandien, kuris yra S raidytė klaviatūroje, klono įrankis toks kaip štampas, piktogramą, ir pakalbėsim apie gradientą. Gradientas yra tiek įrankyje, atskiras įrankis, tiek yra koreguojamuose sluoksniuose. Gradientas, tai bandysim pasiaiškinti jų skirtumus ir, kaip sakant, pasimokyti vėl kažką naujo. Tai bandykim tada iš pradžių gal susisukti tą žemę vadinamą. Tai nėra sudėtinga, tikrai labai pakankamai paprasta. Šį darbelį aš čia greit susukau, nes pagalvojau, kad reikia jums kažką parodyti. Tai buvo iš tokios nuotraukos. Tai kaip matot, jūs susukt galit ne tik tais panoraminę nuotrauką, bet ir paprastą vaizdą. Šiaip iš tikrųjų, pabandykim susisukti ir tada pasižiūrėsim, kokia ta nuotrauka turėtų būti. Geriausia, kai nuotraukoje, aišku, matosi, tarkim, miesto panorama, nebūtinai miesto, gali būti gamtos panorama, nes visa tai, kas yra apatinėje dalyje, ne pusėje, tas eina į vidų, visa tai, kas yra viršuje, eina aplinkui. Kuo dangus šviesesnis, kaip mato toj nuotraukoje, pavyzdžiui, tai čia buvo apačioj kas medžiai, tai jie susisuko tiesiog į vidų, o viršui, kadangi dangus buvo praktiškai pilkšvai baltas, tai jis tiesiog tapo, aplinkui foną ir yra mažai pataisymo. Šiuo atveju čia greit radau tokią nuotrauką, yra panorama. Šiaip geriau sukasi iš panoramos, ypatingai jeigu yra kažkokių pastatų vaizdai, miesto vaizdai, ten ar dangoraižiai, ar jų nebūtų tų dangoraižių, bet visai neblogai žiūrisi. Bet čia dangus, šitoj nuotraukoje specialiai tokias radau, nėra labai, vientisas. Tai su tuo gali būti mums šiokių tokių problemų, kurias bandysim išspręsti mūsų naujų įrankių pagalba. Tai turim tada nuotrauką ir dabar mums reikėtų keletą žingsnių. Pirmiausia, reikia tą nuotrauką pasidaryti kvadratą. Jeigu šiaip stumdyti nuotrauko, sutraukti jų ar į plotį, ar į aukštį neleidžiu, ir nes jūs iškraipot ir sudarkot visą esybę nuotraukos, tai šiuo atveju prieš darant būtinai reikia ją padaryti kvadrato formos. Čia aš dar įėjau į internetą ir kaip matot, praktiškai visos tos susuktos nuotraukos yra kvadratinės. Todėl, kad jeigu susisuks apskritimas ir jis nebus kvadratas, o elipsė, kaip kiaušinis, ovalas kažkoks, tai nebus gražaus vaizdo. Tai pirmas būdas, pirmas etapas mūsų, kad reikia pasidaryti kvadratą. Kaip dabar darom? Einam į image ir kur yra image size. Kažkada mes pirmoj pamokoj kalbėjom apie šitą image size pasirinkimą. Tai jis yra reikalingas tada, kai mes norim, pavyzdžiui, nuotraukos kokybę pakeisti, bet tai nėra kirpimo įrankis. Tai atsidarę čia mes matom nuotraukos kokybę, kadangi aš čia ėmiau nuotrauką iš interneto ir ne pačios aukščiausios kokybės, tai matot, net megabaito vieno neužima, bet mums pradžiai užteks. Tai pas jūs, jeigu senesnė versija Photoshopo, šitas langelis gali šiek tiek būti kitoks. Ir viršui biški nustatymų, ir apačioj nustatymų, bet principas tiek senesniam Photoshop'e, tiek naujesniam yra visiškai toks pat. Tai reiškia, jis rodo plotį ir aukštį nuotraukos. Ir mes matom, kad plotis yra 1000 pikselių, o čia yra 261 pikselis. Matavimo vienetus galim pasirinkti bet kokius,
Bet mums šiandien tie matavimo vienetai visiškai nesvarbu, kokie pasirinkti. Mums svarbiausia reikia suvienodinti tas kraštinės tam, kad gautųsi nuotrauka kvadratinė, kitaip tariant, suspausta. Tai viena kraštinė tokia, kita tokia. Tai, pavyzdžiui, šitą kraštinę noriu padidinti, įvedu skaičių 1000, kadangi ana buvo 1000, matot, man ta kraštinė irgi proporcingai didėja. Čia yra todėl, kad yra užspausta sąvaržėlė. Kai yra užspausta sąvaržėlė, aš dabar nuimu ir nebėra tų tokių linijyčių ir tada mums leidžia nuotrauką didinti, nedidinti, mažinti, o tampyti neproporcingai. Tai aš dabar užsispaudžiu 1000 čia užsirašiau, 1000 čia, spaudžiau OK ir matot, kas atsitiko su mano nuotrauka, ji susispaudė, ji neapsikirpo, tai nekirpimas. Mes suspaudėm nuotrauką, sustūmėm ją į kvadratą. Dabar tam, kad būtų dangus aplinkui mūsų susuktą žemę, jis turi būti būtinai apačioj. Tam, kad jis būtų apačioj, mes einam į image ir čia yra rotacija, pasukimas, ar ne? Prasiskleidžiam. Ir kur yra apačioj, mums reikia neapsukti nuotrauką, o tiesiog padaryti tą veidrodinį vertikalų būdą. Flip, canvas vertikal, ne? Ir dangus mūsų apačioj, o visa žemė viršui. Viskas, mes paruošiam pagrindą nuotraukos susukimą. Einam į filter, distort, prasiskleidžiam ir čia yra polar koordinatės. Spūstelim šitą ir mums iš karto jis rodo, čia pasimažinam, rodo vaizdą, ką jis padarys. Ta prasme, ką susuks, ar ne? Kaip susukti, turiuomenį, mes kažkokiu nustatymu negalim kaitalioti, nes jų tiesiog čia nėra. Čia, kaip matot, yra 2 varnelės, tai ji visiškai čia susuka į kitą pusę. O tas susukimas, kur mums reikalingas, tai yra šitas, o čia, kur yra mažinti, didinti, tai tiesiog mes nuotrauką galim prisiartinti arba nusitolinti ir viskas. Tai yra, mes matom galutinį vaizdą tame langelyje ir jame galim reguliuoti, kiek norim iš arčiau žiūrėti ar iš toliau. Viskas. Susukimo įtakoti kažkaip mes nieko negalim daugiau. Ir susisukam. Dabar, kaip ir sakiau, pas mus, aišku, didžiausia problema yra toje vietoje, kur susijungia 2 kraštai ir, aišku, tam dangui, ar ne, aplinkui. Kadangi dangus, kaip ir sakiau, buvo toks debesuotas, ne vientisas, užtat mums taip negražiai, šonuose tokie lieka dryžiai. Tai pabandysim juos ištaisyti. Dabar kaip taisyti mums, pavyzdžiui, šitą susisukimą, susijungimą, tiksliau tariant. Jeigu nuotrauka, kada geriausiai susisuko, kai nuotraukos kraštai yra lygus. Pavyzdžiui, jeigu aš dabar išvesiu pagalbinę liniją, ir žiūrim, kairiai pusėje, čia kita panorama kažkokia, kairiai pusėje, matot, žalia čia, dangus taip, čia praktiškai lygiai tas pats, dangus prasideda nuo čia, žalia nuo apačios. Pažiūrim takelis irgi tiek vienoj pusėje, tiek kitoj pusėje, vienodose vietose. Takelio apačia irgi praktiškai vienodose vietose. Krūmai irgi identiški tiek vienoj, tiek kitoj pusėje. Tai susuku šitą nuotrauką, duodu dabar beveik 100%, kad susijungimas bus tikrai ženkliai geresnis nei čia. Kadangi čia mūsų nuotraukoje nebuvo tokie gražūs kraštai, matot, net spalvinis šiek tiek keičiasi, nes čia prasideda miesto tokia švelniai rusva spalva, čia daug tokios mėlynai šaltos, čia žalios, visiškai netitinka nuotraukų kraštai, užtat mums susukus labai stipriai matosi tas susijungimas. Šitą susijungimą, aišku, mes galim ištaisyti. Ištaisyti daug tų būdų, galima klonuoti, su klonavimo įrankiu, galima su teptuku bandyti išpiešti, bet man visai neblogas toks būdas yra su žymėjimo įrankiais. Tai renkame žymėjimo įrankį, kuris yra kvadratas, ar ne, pasižymim šiek tiek vieno šono ir šiek tiek kito šono, žymim į kitos vietos
iki kurios mus netenkina susidūrimas. Pavyzdžiui, va čia apačioj visai neblogai, net nebesimato linijos, tai aš iki tos pusės ir nežymiu. Pažymiu tik tą vietą, kuri mane netenkina. Va iki čia, ne? Spaudžiu dešinį pelės klavišą, pasirinku feather. Feather tai yra kraštai, pasidarau kokius 5, pavyzdžiui, pikselius. Tai reiškia, kad tai, ką aš pritaikysiu dabar viduje, neis labai aštriais kraštais, o su šiek tiek perėjimu. Ir bandysiu su filtru, filtras, kur yra blur, blur tai yra suliejimai. Ir toks yra, mes kažkada bandėm su Gaussian blur, tai toks pats populiariausias suliejimas, natūraliausias gal sakyčiau, o čia yra motion blur, tai yra suliejimas pasirinkus tam tikrą kryptį. Nustatymų, kaip mato, daug čia nėra, iš karto rodo vaizdą. Čia galim pasirinkti kryptį arba įrašę skaičių, arba tiesiog judindami. Tai mūsų kryptis, aišku, tokia, nes skaitos mintis tame, kad taip sukosi, kad susilieja viena su kita. Ir čia yra ta distancija, tai ant kiek stipriai mes norim kraštus sulieti. Pavyzdžiui, aš dabar padarysiu ant vieno, kaip buvo, mes didinam ir matot, tame diapazone, kurį mes pažymėjom, vienas su kitu tie kraštai liejasi, išlaikydami tokį kampą. Jeigu aš tą kampą keisiu, tai mums nereikalingas, aišku, geriausias toks yra kampas, nulinis, ar ne? Tai liejasi. Čia dabar priklausys nuo jūsų nuotraukos, kiek jums, kuo nuotrauka kokybiškesnė, tuo tas poveikis turėtų būti stipresnis. Jeigu aš labai uždėsiu, tai man iš vis čia pilkuma sugadins, net sakyčiau, o ne pagerins. Tai aš, tarkim, renkuosi maždaug tokį. Dabar nuimu žymėjimą, Ctrl+D, čia matot sluoksnyje nieko kurtis aš nesikūriau ir čia šiokį tokį pasidarėm suliejimą. Tačiau viršui vis tiek reikėtų stipresnio. Galim dar kartą pabandyti. Dabar aš jau žymiu didesnį, pavyzdžiui, diapazoną, vėl spusteliu dešinį, kontekstinis meniu, pasirenku kraštus vėl tos pačius 5 pikselius ir vėl pabandau įeiti į suliejimą ir toj vietoj pasidaryti didesnį. Tarkim, ar ne? Čia tas suliejimas šiek tiek didesnis, bet toj vietoj man dar norėtus. Tarkim, žymiai didesnį. Vėl, čia dabar tas feather, tai 5 ir pasibandom. Pavyzdžiui, gerai. Tarkim, pasidarėm čia bent jau, kaip pasakyti, jie vienas su kitu biškį tokį perėjimą, šiokį tokį gavo. Dabar mūsų didžiausia problema tai būtų aplinkui, ar ne? Tai ką dabar daryti su tuo aplinkiniu fonu ir kaip jį čia bandyti ištaisyti. Tai irgi yra keletą būdų. Dabar pasižiūrėkim, aš kitą nuotrauką tiesiog atsidarysiu. Pasižiūrėkim, kaip veikia klono įrankis, ar ne? Klono įrankis tai yra, kaip sakiau, tas toks kaip štampas, ar ne? S raidytė klaviatūrai, spustelim jį ir vėl matom viršui savybių juostoje tam tikrus nustatymus. Paanalizuokim, kas čia per nustatymai. Tai klonas pagrindinis, aišku, apskritimas, vėl dydis, kraštai jo, ar minkšti, ar aštrus kraštai. Pasidarykim dabar aštrius kraštus, kad parodyčiau, kaip jis veikia. Čia sąlojos tipai dar, apie kuriuos nekalbėjom. Toliau įrankio permatomumas, tai pasidarykim, kad jis būtų pilnai 100. Ir dabar, pavyzdžiui, pabandykim pažiūrėti, kaip jis veikia. Užeinam ir čia rodo kažkokį baltą, tai čia gali pasirodyti ką nors, arba gali nieko nerodyti. Čia priklausomai nuo to, kada jis buvo paskutinį kartą naudotas. Ir nesupratau, atsiprašau, dar ištrinsiu sluoksnį. Sluoksnių mums čia nereikia, mes tam pačiam sluoksnyje. Kaip jis veikia? Jis veikia būtinai su Alt mygtuko klaviatūroje paspaudimu. Kitaip tariant, aš dabar čia turiu
šitą burbuliuką, ar ne? Aš tą burbuliuką noriu nukopijuoti ir pasidaryti dar šalia, kad būtų vienas. Kitaip tariant, nuklonuoti. Aš paspaudžiu Alt mygtuką klaviatūroje, matot, mes baltos nebematom. Užeinu ant tos vietos, spustelėjau ir dabar nešu ir jis 1:1 klonuoja. Ir nusiklonavau čia. Aišku, kadangi mano kraštai nebuvo labai minkšti, tai man taip nuklonavo ganėtinai agresyviai. Ir dabar jis kaip prisirišęs rodo tą burbuliuką ir vis siūlo klonuoti, ar ne? Jeigu aš noriu vėl kitą, dabar noriu tą mažiuką, aš vėl spusteliu Alt mygtuką, užinu ant tos vietos, palaukit, kodėl, dabar atsigavo, man turėtų rodyti dydį kaip ir teptuko. Dabar pasižymiu, tik pasidarau kraštus šiek tiek aštresnius. Nesvarbu, neįsigaskit, kad jis man rodo dabar tokį dalyką. Jis rodo todėl tokį dalyką, kad paskutinę nuklonuotą vietą, iš tos nuklonuotos vietos jis ir nešioja tą vaizdą. Tai tiesiog spaudžia tą Alt mygtuką, užeinu ant tos vietos, aš nuklonavau ir dabar nešu ir dedu kur noriu. Kadangi jis nuklonuotas, tai jis dabar man seka, kaip čia pasakyti, tuo atstumu ir vis rodo kažkokį vaizdą, ar ne? Tai į tai visiškai nereiktų kreipti dėmesio, tiesiog, sakau, spustelit Alt mygtuką, užeinat ant tos vietos, pasižymė, tarkim, šitą ir klonuojam čia. Lygiai tas pats, pavyzdžiui, atsidarykim nuotrauką, kur būtų šiek tiek daugiau vaizdo. Tokia labai jau. Tarkim. Pavyzdžiui. Matot, vėl aš užeinu ant tos nuotraukos ir vėl man rodo nuo praeito klonavimo likusi vaizdą. Jeigu tas nervuoja, jūs galite užeiti ant klono įrankio, o čia viršui su dešiniu paspausti nusiresetinti. Tai, bet jis vis tiek, jis tiesiog sumažėjo, numetė kraštus aštrius, bet vis tiek lieka tas pats vaizdas iš anos nuotraukos, ar ne? Tai pavyzdžiui, aš išsididinu, ar ne? Per visą burbulą. Spaudžiu Alt mygtuką, spusteliu ir nunešu, tarkim, pasidedu čia. Ir nusiklonavau 1:1. Kadangi kraštai mano buvo minkšti, tai jis nusiklonavo su minkštais kraštais. Pavyzdžiui, darykim dabar šitą. Kraštus pasiaštrinam. Tarkim, su Alt, spustelim ir nunešam kažkur, dedam, ar ne? Ir dabar, jeigu aš neatleidžiu pelės, o vis didinu, matot, neatleidau pelės ir čia rodo ant to mūsų žaisliuko, mūsų, kaip čia pasakyti, tą tašką, nuo kurio jis ima informaciją. Tai aš aplinkui judinu ir aš praktiškai atkartoju visą žaisliuką toj pusėj. Supratot? Aš galiu ir baksnuoti po vieną kartą. Dar kartą nusiimu šitą. Dabar dedu čia ir vis baksnuoju, tiesiog vis atleidinėju pelytę ir vis tiek įsima iš to taško ir kopijuoja aplinkui. Bet jeigu aš noriu, kad mano užsirakintų toj vietoj tas taškas, iš kurio aš imu informaciją, reikėtų nuimti varnelę nuo čia alignet, kur yra. Aš nuimu varnelę, ar ne? Tada žiūrėkit, spusteliu Alt mygtuką, nukopijavau, spusteliu čia, ir vis spusteliu čia, ir vis spusteliu čia, ir spusteliu čia, ir vis jis man dėlioja, klonuoja tą patį. Jeigu aš padėsiu vienoje vietoje ir neatleisiu pelę, o vis piešiu aplinkui, tai tada jis vis tiek seks. Tai tą turėkit
O jeigu to nenoriu, kad nuimtų nuo vieno taško, noriu, kad imtų visada iš aplinkos visą, tai tada uždedu čia varnelę. Tai šitas klono įrankis, tai pakankamai primityvus, tik tai svarbiausia reguliuotis reikia kraštus, ar minkštai, ar aštriai norit. Per matomumo įrankį galit reguliuotis. Pavyzdžiui, aš noriu, tarkim, tų bokė daugiau prisidaryti fone, susimažinu, tarkim, nusiėmus alt ir dėliojas, ar ne? Bet jau kitoj vietoj man jis nedės taškių, kad aš turiu nuimti varnelę. Čia ir jis dėlioja. Kraštai aštrus, ryškiai negerai. Nuimu minkštesnius kraštus. Ir dabar visai pakankamai organiškai prisidėlioja. Kadangi mes klonuojam tam pačiam sluoksnį, tai atsimenat, kaip ir darėm kažkada daržovę, dabar jeigu aš norėčiau, pavyzdžiui, paimti iš kažkurio taškelio ir jį ten padidinti ar pamažinti, tai man neišeitų, nes mes dirbam vienam sluoksnyje. Jeigu norit, tai tada reikėtų jau kirpti ir kopijuoti į kitus sluoksnius ir tada, kad galėtumėt jūs atskirai juos tam didinti, mažinti ar kažkaip transformuoti, ar ne? O jeigu vienam, tai tiesiog su tuo klono įrankiu puikiausiai ir klonuojam. Jeigu norim, galim, pavyzdžiui, pasirinkti, kad tas taškelis būtų permatomas. Tai aš pasiėmiau pasiti permatomumas, tarkim, ant 50 užsidėjau ir dabar matot, tas taškelis jau yra, pakankamai permatomas, nors rodo mums jį nepermatomą, bet jis jau yra permatomas. Jeigu pasimažinsim, bus visai vos įmatomas. Ir tai, pavyzdžiui, nuotraukoje, man nereikia, aš noriu pasididinti šiuo atveju, bokė švieselių, man nereikia ten karpyti jas, kažkaip ten sudėtingai eiti per sluoksnius, primityviai su klono įrankiu ir pasitvarkau. Toliau, pavyzdžiui, šitoj nuotraukoj, šituo atveju, matot, vėl man rodo iš paskutinį nuimtą kloną, tai šitoj nuotraukoj, pavyzdžiui, aš galiu susitvarkyti taip kraštus. Pasimažinu, vėl spaudžiu alt mygtuką ir nuimu spalvą, pavyzdžiui, iš čia, tarkim, bet dabar problema yra tokia, kad aš nusiėmiau dryžius ir jis aplinkui darys dryžius. Tai man nelabai tinka tas dalykas šiuo atveju, klonas man nelabai tinka, man labiau galbūt tiktų teptukas arba išvis iškirpti, galim netgi pabandyti. Tai jeigu, pavyzdžiui, su teptuku mes norim tuos kraštus nusilyginti, tai susikuriam naują sluoksnį būtinai, pasiimam teptuką, pasiimam vėl kraštus minkštus ar ne, ten, pavyzdžiui, pasididinam, spaudžiam irgi alt mygtuką. Teptuke alt mygtukas tai yra nuimti spalvą. Aš nuimu spalvą, čia iš karto spalva atsiranda viršui ir, pavyzdžiui, aš gražiai užsipiešiu kraštą, kad būtų lygiai. Tai vienas iš būdų galėtų būti toks, ar ne? Čia vėl imu spalvą kažkokią ir vėl, tarkim, čia aš dabar labai nedailinsiu, tarkim, iš čia vėl paimu spalvą, užsišviesinti. Vienas iš būdų tokių galėtų būti toks, ar ne? Toliau kitas būdas, aš grįžtu vėl į tą pradinę, mes galėtumėm iš vis iškirpti, pavyzdžiui. Pasiimam apskritimą, vėl tą patį, vėl laikom Shift mygtuko klaviatūroj. Pasižymim tiek, kiek norim, ar ne, to vaizdo. Ir spaudžiam Ctrl-J. Tai Ctrl-J, tai jis iškirpo ir nukopijavo iš karto į naują sluoksnį. Mes turim vienam sluoksnį tą savo pradinį variantą, o šitam sluoksnį turim iškirptą ir be fono. Tai susikuriam, pavyzdžiui, naują sluoksnį ir tą sluoksnį pakišam po čia ir dabar, pavyzdžiui, nusimkim tą akytę, kad mums iš vis netrukdytų tas backgroundas.
mes matytumėm tą lygų foną. Jeigu mes norim foną dasididinti, galim pasimti, pavyzdžiui, kirpimo įrankį ir aš noriu, kad man daugiau fono būtų, ar ne, aplinkui. Aš pasididinau, tarkim, gal čia ne visai centre. Tarkim. Ir dabar pakalbėkime apie gradiento įrankį. Gradiento įrankis yra vėl tarp įrankių, G raidytė klaviatūrai, trumpasis klavišas. Mes jau esam kalbėję apie, mato, čia 3 įrankiai yra ties G raidytė, mes kalbėjom apie bucket tool, tai čia tas piltuvėlis nuspalvoti spalvą. Tai jeigu mes nenorim jokio perėjimo, nes gradientas tai yra tiesiog perėjimas kažkoks. Koks tas perėjimas, iš kokių spalvų ar koks metodas perėjimo, jūs jau pasirinksit patys, o jeigu norit vieną spalvą, tai tiesiog įeinat į piltuvėlį, pasirenka čia viršui, tarkim, spalvą, užeinat ant to sluoksnio ir nusispalvojat primityviai. Bet šiandien mes pakalbėsime apie gradientą, tai einam į gradientą ir vėl žiūrim, kas yra toj savybių juostoj. Savybių juostoj mes pirmiausia matom spalvas. Ten, kur matom langelį su spalvom Photoshop'e, visada spustelim ant jo ir visada atsiras kažkoks spalvų pasirinkimas. Pas jūs, jeigu senesnis Photoshop'as, tas spalvų pasirinkimas gali būti kitoks. Naujesniuose dabar Photoshop'as iš karto jau pagal senesniuose, tai jūs tiesiog matysit čia daug įvairių pasirinkimų ir viskas. Naujesniam, tai dabar yra labai daug tų gradientų, tiek ir patternų, visi jie dar suskirstyti pagal spalvas. Tai čia mums, pavyzdžiui, gal labiau tiktų iš dangaus gal ar ne spalvų, bet dėkim ryškesnę, kad jums geriau matytųsi rezultatas, tarkim, iš mėlynų, ar ne. Ir toj juostoj mes matom, kaip čia nuo žydros iki tamsiai mėlynos pereina spalva, ar ne. Tai jeigu mums tinka, tarkim, tas spalvinis perėjimas, spaudžiam OK, matot, niekas čia dar nenusispalvoja, nes viršui savybių juostoj mums reikėtų pasirinkti, kokiu būdu mes norim. Ar mes norim perėjimo linijinio, dabar mums sakyti, kad matytumėt šitą, ar mes norim apskritimo, čia yra, nebeatsimenu, kaip vadinasi, kampinis, čia iš abiejų pusių, o čia deimantas. Tai toj mes visus išbandysim. Dabar spalvą pasirinkom, būdą pasirinkom, bet vis tiek niekas čia nenusispalvoja. Todėl, kad jūs turite užeisti ant to sluoksnio, kitaip tariant, ant lango ir tada jau brėžti ir rodyti, kur jūs norit krypti kokią. Tai dabar aš pasirinkau linijinį ir kaip aš brėšiu, taip jis ir darys. Pavyzdžiui, jeigu nuo to krašto, iki šito krašto, tai linija bus tokia. Jeigu aš noriu labai, kad būtų tas perėjimas, tai tarkim, aš net už lapo galiu išeiti ir nuo čia pradėti brėžti. Tada matot, toks švelnus perėjimas. Galiu taip, bet visada jis darys linijinį, tik priklausomai nuo to, kaip aš pati užsibrėšiu tam lape. Kitaip tariant, šitas taškas, pirminis taškas, tai bus žydros spalvos, mėlynos spalvos bus antras taškas. Tai jeigu aš padedu čia tą tašką ir darau siaurą, tai jis, mato, tam siauram diapazone labai padarys perėjimą. Jeigu aš darau didesnį, tai didesniam diapazone perėjimą. Jeigu labai didelį, dar didesniam ir taip toliau. Jeigu imu centrinį, tai centrinis jau darys, čia gal ne centrinis, nebūtinai centre aš galiu daryti, bet jis darys, kaip apskritimas. Tai tarkim, brėžiu, matot, nelinijinis, ir kiek nurodau nuo pirmo taško ir kiek nurodau nuo antro, toks perėjimas ir yra. Pradedu nuo centro, tai jis pasidaro centre, noriu krašte, noriu iš vis gal tokį. Ta prasme, jeigu noriu apkeisti spalvas, kad dabar, pavyzdžiui, žydra yra mano viduj, o ta tamsiai mėlyna išorė, jeigu aš noriu atvirkščiai, tai aš pradedu nuo čia, arba jeigu aš noriu vis tiek taip daryti, tada spaudžiu reverse.
va ir jau dabar taip pat darau, matot, jau tamsus viduj, išorėj šviesus. Tai tas revers yra ir linijiniam, bet jis tiesiog nelabai gal, apkeitė spalvas, matot dabar, tamsiai mėlyna čia, žydra čia. Apskritime gal tai labiau naudotina, iš tikrųjų, nei linijiniam ar kituose būduose. Toliau šitas yra kampinis, tai populiariausiai, sakyčiau, tie du yra vis tik. Toliau čia kampinis, tai jis duoda tą tokią aštrią liniją, aštrų kampą. Nežinau, per mano istoriją, tai jo gal reikėjo tik tuo atveju, kai kažkada Photoshop'e norėjom nupiešti išsišokusią kaip knopkę. Tai tada jo pagalba su to kampu tokiu, bet šiaip tai, nežinau, nelabai jis naudotinas, bent jau fotografam, tai to pritaikomumo aš nelabai rasčiau. Toliau šitas įdomus yra, tai iš abiejų pusių, o dabar aš, tarkim, užbrėžiu, ir iš viršaus ir iš apačios darys. Arba iš šonų, jeigu. Tai perėjimas bus iš abiejų pusių, kitaip tariant, tos spalvos. Ir šitas deimantas, tai deimantas kaip deimantas, tai gintarė jau bandė deimantą ten anam darbe, ar ne? Nes tie pasirinkimai daug kur yra. Tarkim. Tai tie 5 būdai yra. Toliau čia vėl lygiai tas pats permatomumas, o reversas yra reikalingas, kai jūs norit apkeisti spalvas. Dabar dar kartą grįžtam prie spalvų, todėl kad mes neapšnekėjom viso, kas čia yra toliau. Toliau, pavyzdžiui, tai pasirinkim gal dabar tada gradientą šitam darbui. Aš gal tokią pasidėjau, užsidedu akytę, pasižiūrim, nelabai gražiai man čia. Padarykim gal reversą. Tarkim taip. Vis tiek nelabai, nes nelabai tinka prie mano darbo. Tai dabar aš tada galiu vėl spusteliais pasirinkti spalvas iš savo, jeigu noriu, nuotraukų. Tai tiesiog spusteliu ant tos spalvytės, su pipetė išeinu ir aš, pavyzdžiui, noriu, kad būtų nuo tos žydros, kaip iš mano nuotraukos, spusteliu čia ir pasiemu gal tokią, pilkai violetinę. Spaudžiu, nusimsiu akytę dabar tiesiog. Ir dabar tos spalvos bet kokiu atveju bus arčiau mano darbo. Jeigu dabar jūs norit, kad tas perėjimas būtų kažkoks tolygesnis, tai galima paprasčiausiu būdu pasiėmus teptuką minkštais kraštais, pavyzdžiui, tarkim, apeiti, tik pasižymėjusiu viršutinį sluoksnį, pavyzdžiui, ir aptrinti čia, kiek norėsit, tiek pasidailinsit, tarkim, kad nebūtų labai toks perėjimas, kad būtų labiau, ar ne? Tada jis atrodys kaip ir tolygesnis. Aišku, galima visiškai iškirpti, pavyzdžiui, tą dangų ir visiškai įdėti į savo lygų foną. Tai, kad iškirpti, jeigu norėsit taip, tai imkite tada kirpimo įrankius. Tai tiesiog galit žymėtis. Aš dabar čia taip grubiai, ar ne? Jeigu visai, pavyzdžiui, to dangaus nenorit, tarkim, nusižymėjot kiek norit, vėl spaudžiat tą patį, pavyzdžiui, Ctrl-J, ir jis, tarkim, bus taip. Ctrl-T, aš pasididinu, noriu gal pasisuku, kad man dangoraižis būtų viršų. Toliau, jeigu dar vis tiek pabaikim apie gradientą kalbėti, ar ne, tai aš vėl nuimu tos akytės ir grįžtam prie gradiento. Tai ką jūs dar galite daryti? Kai kada, pavyzdžiui, dabar įeikim gal, kad ir tą pačią nuotrauką, aš noriu iš to krašto šiek tiek biškį patamsinti, pereit kažkokį perėjimą gradientinį padaryti, ar ne?
Tai pavyzdžiui, vėl spusteliu naują sluoksnį, tik būtinai čia reikėtų naujam sluoksnį daryti, nes jeigu ant tos pačios nuotraukos darysit, tai jau vieną kartą pritaikysit ir paskui nebegalėsit nei ištrinti, jau bus nuotrauka sugadinta. Tai geriau visada daryti naujam sluoksnį. Spusteliu gradientą, einu čia ir dabar, pavyzdžiui, aš noriu, kad būtų iš raudonų kažkokių, ar ne, bet toks, ar ne? Tai jeigu aš visą dabar pritaikysiu, tai man nebesimatys senos nuotraukos. Nesvarbu, kad ir linijinę pasidarau. Pavyzdžiui, prisitaikau, likti gražiai, bet man kaip ir anos nuotraukos reikėtų, ne? Tai spustelėjus mes galim nunaikinti. Pavyzdžiui, baltos man iš visos spalvos nereikia, arba tamsios, kurios noriu, apsisprendžiu, tai tada jau spusteliu viršui, pavyzdžiui, baltos nereikia, ir čia yra permatomumas, ir pasidarau, pavyzdžiui, iš vis permatomą. Matot, ir toj vietoj mes jau iš karto čia matom langelius. Ta prasme, tai langeliai Photoshop'e atsimenat, kad yra permatoma, ar ne? Ir va dabar va. Tai gal man reikėtų ne iš tos pusės, gražiau iš tos. Pavyzdžiui, ar ne? Ir aš pasidariau kažkokį perėjimą tiesiai ant nuotraukos. Ta prasme, aš dar jums rodau, kur tas gradientas galėtų būti ateityje panaudojamas. Jo panaudojimų yra krūva begalė ir ateityje bedarydami vis kažką sužinosit naujo, bet, pavyzdžiui, toks primityvus visai pavyzdys. Gavos dabar to tamsaus čia biškį per daug, ar ne? Tai jeigu mums per ryškus, mes galim sluoksnį tiesiog padaryti biškį per matomą, ar ne? Šiek tiek va. Bet aš gal iš vis nenoriu tiek daug tos juodos, tai aš tiesiog spaudžiu Ctrl+T tą sluoksnį ir, pavyzdžiui, tiesiog tos juodos iš vis patraukiu. Jos atsisakau. Ne iš naujo gradiento, tą patį patvarkiau, ar ne? O jeigu man per daug, tai aš gal pasiimu iš vis trintuką, tarkim, ir, ką žinau, čia nusivalau, pavyzdžiui, aš nenoriu visai, kad man ant žaisliuko būtų. Tarkim. Ir pasidariau kažkokį tokį, ta linija gali būti ir iš apačios, atsimenat, ir iš viršaus, iš daug kur. Toliau, jeigu kalbėti apie gradientą, dar yra jis tarp koreguojamų sluoksnių. Gradientas, matot, čia viršui. Tik nesupainiokite, apačioj yra gradient map, čia du skirtingi dalykai. Viršui yra gradient. Turinio valdymo skydelėje, sluoksnių, išnešiu sluoksnių turinio valdymo skydelėje, koreguojami sluoksniai dar primenu, yra apačioj čia toks menuliukas. Spustelėjus tą menuliuką, čia yra gradient. Tikiuosi atsimenat, kad koreguojami sluoksniai yra, kuo jie yra pranašesni, tom, kad mes galim nuotrauką paveikti dalinai. Tai, iš karto, aišku, man išmetė paskutinį naudotą gradientą, ar ne? Ir vėl mes matom lygiai tą pačią pasirinkimų lentelę. Vėl spustelim čia, vėl pasirenkam lygiai tokias pat spalvas. Pavyzdžiui, čia matot viršui, vėl to vietoje buvo permatoma visiškai. Tai jeigu aš nenoriu permatomos, tai aš pasididinu, bet jeigu aš pasididinsiu, tai aš nuotraukos iš apačios nebematysiu. Tai va čia sprendžiat, kada jums reikia, kad, pavyzdžiui, būtų permatoma, kada jums nereikia. Vėl čia, kur yra stiliai. Čia nenuėmiau to ir užtat man neleidžia pasirinkti. Tai spustelim ok ir dabar čia, jeigu mes išsirinkom spalvą, jau čia kaip ir ta gera, vėl stiliai lygiai tokie pat. Linijinis, centrinis, tas apskritimo, kampinis, iš abiejų pusių ir deimantinis. Skirtumas yra tik tais tame nuo gradientinio įrankio. Čia nereikia kurti sluoksnio, matot, ir čia labai šaunu, kad mes iš karto galim matyti vaizdą. Ten mes susikuriam naują sluoksnį, viską susireguliuojam nustatymus ir tada turim užėję jų braukti ir nurodyti, kur daryti. Čia iškart mes matom, matot, aš renkuosi radialinis, ar ne, noriu, kad būtų iš kraštų. Dabar, jeigu aš čia noriu, kad labiau būtų išskydęs, tai čia atsiranda toks naujas nustatymas scale.
Tai scale, vat, ant kiek aš noriu, kad būtų tie kraštai, kaip čia tas perėjimas subtilesnis, vat, kuo daugiau didinu, matot, tuo subtilesnis perėjimas. Jeigu aš numažinčiau, tai būtų vat, ir mažesnis savo dydžiu, ir kraštai aštresni, ar ne? Tai vat, aš, pavyzdžiui, išsididinu vat, iki tiek. Ir aš iš karto matau vaizdą. Tai čia kryptį galim nustatyti, kadangi mes pasirinkom radialinį, tai mums krypties nereikia, nes jis ir taip vat jeigu linijinis, tai, pavyzdžiui, aš kryptį galiu dar iš kampo nori, iš to kampo, iš apačios, iš krašto ir taip toliau, aplinkui, ar ne? Scale vėl lygiai tą patį galiu reguliuoti, reverse vėl lygiai tą patį, viršų ar į apačią. Toliau, vat ir renkuosi, tarkim, aš noriu iš abiejų pusių, vat. Jeigu noriu keisti spalvą, nes čia gal nelabai tinka ta spalva, dar ne šitam, vat, užeinu čia, pavyzdžiui, visai man gerai, tokia, tiesiai iš nuotraukos aš renkuosi kažkokią spalvą, pavyzdžiui, iš abiejų pusių, visai viskas gerai. Ir dabar, ką mes matom, tam sluoksnių turinio valdymo skydelėje mes matom atskirą sluoksnį koreguojamą, kurį vis galim pakoreguoti. Pavyzdžiui, persigalvo, aš uždariau, ne taip noriu. Gal noriu iš kraštų, kad būtų 2 kartus vėl spusteliu, ir taigi vėl tą patį atidarau ir dar šalia to jūs galit nešioti. Kai yra ta lentelė atidaryta, jūs galit pasinešti. Pavyzdžiui, aš pasirenku. Lygiai taip pat galima daryti dangui saulytę kažkokią, ten ar nežinau, apšvietimą, reguliuotis irgi, pavyzdžiui, aš turiu linijinį. Ir aš galiu nešioti tą spindulėlį. Tik dabar čia, aišku, man ta spalva tai visiškai netinka. Tarkim, o galbūt balta. Gal visai balta. Kol ta lentelė neuždaryta, aš galiu nešiotis. Pasidedu iš krašto, tarkim, galbūt pasididinu. Kai jau uždariau, aš užėjus, matot, nešiotis negaliu, paimti negaliu. Tai man reikia vėl 2 kartus spustelti, tada atsidaro šitą lentelę ir tada aš vėl galiu pernešinėti, matot, kur noriu rinktis. Ir, aišku, koreguoti spalvas, nustatymus, perėjimus ir visą kitą. Ir šalia to aš turiu dar tokią paklodėlę, atsimenat, sluoksnį kaukę, kuris leidžia mums dalinai. Pavyzdžiui, aš noriu dabar nutrinti, kad būtų nuo objekto nutrinta, tai pagrindinės sąlygos, kad būtų pažymėtas tas sluoksnis kaukė, kad būtų juoda balta, tai čia spusteliu arba D raidė klaviatūrai, kadangi ta mūsų balta kaukė yra, tai čia reikia, kad būtų juoda būtinai viršui, nueinu į teptuką ir, pavyzdžiui, pasižiūrim kokie kraštai, pavyzdžiui, nutrinu, ar ne? Tai kitaip tariant, atsimenat, balta, juoda yra nepermatoma, o balta yra permatoma. Tai dabar juoda, aš čia padariau kaip skylę į savo apatinę nuotrauką, kad netaikyti efekto šito, o kad būtų skylė į tą. Tai ir atitryniu. Tai, kaip matot, tie, kad ir būdai, tarkim, yra keli, tai tas gradientas gali būti taikomas ir per koreguojamą sluoksnį, ir per įrankį. Kai kada tas įrankis visai naudingesnis, kai kada naudingesnis koreguojamas sluoksnis. Man asmeniškai labiau patinka daryti tai vis tik per koreguojamus sluoksnius, bet čia yra nei čia nėra nei blogai, nei gerai, tiesiog yra pripratimo reikalas ir čia jūs sprendžiat ir renkatės, ką daryti ir kaip daryti. Tai grįžtame mūsų tą darbelį, ar ne? Tai jūs rinksitės patys, kaip pasidaryti, toliau koks dar galėtų būti būdas, ar ne? Aš dabar išsitrinkim čia, nors gal palikim. Tarkim, aš turiu tą nuotrauką savo, ar ne, ir vėl tuos nesutvarkytus šonus,
Tai dar vienas būdas šonų sutvarkymui, tai su teptuku galit užpiešti, atsimenat, kalbėjom, su klonu paklonuoti, iškirpti, dėti į kažkokį gradientinį foną, arba netgi galim pakalbėti šiandien dar yra apie filtras. Tarp filtrų yra toks Liquify, ar ne? Tai su juo kažkada aš gal rodžiau, labai yra, kaip čia, tvarkyti tiek žmogų, tiek proporcijas kažkokias, plonint žmogų, ar ten defektus kažkokius patvarkyti atskirai veido, galima plaukus pūst, daug įvairių, ypatingai naujesniam Photoshop'e turi daugybę nustatymų, bet kartais jis yra naudojamas ir tokiais, pavyzdžiui, tokiems dalykams. Vat aš dabar paimu, matot, ir praskleidžiau, kaip čia pasakyti, tą foną iki pat kraštų ir netgi nunaikinu tuos savo dryžiukus ir vat kažkokį pasidarau. Nėra gal mano labai čia puikiai ir gera nuotrauka. Tarsi kokybės atžvilgiu. Pavyzdžiui, aš praskleidžiu dar daugiau šitų debesų. Čia, nežinau, ar čia labai jau gražiai padarysiu. Mato, darau su plačiu teptuku, su storu pakankamai, nes jeigu jūs pasimsit mažiuką ir su mažiuku va taip tampysit, tai visai tokie dryželiai gausis. Tai jau geriau platesniu, tokį chaosą pasidariau fone, ne? Nežinau, ar čia labai gražu. Čia veikia, jeigu norit grįžti, pavyzdžiui, per istoriją, tai čia matot, istorijos nėra, kai įeinam į filtrus, bet veikia tas pats mygtukas Ctrl Z. Pavyzdžiui, aš, matot, grįžinėjau per istoriją. Jeigu darėt ir matot, kad čia jums visiškai nepatinka, tai tiesiog spaudžiat Cancel. Aišku, būtinai turi būti preview uždėta apačioj, kad matytumėt. O jeigu, tarkim, tinka, spaudžiu OK, ne? Galiu apsikirpt, gal čia per daug to fono, tarkim, pasilikau. O gal vis tik iškirptas gražiau buvo. Tai čia jūsų skonio reikalas, kaip jūs norėsit jau daryti, taip ir pasidarysit. Ta prasme, tą būdą. Ir dabar pasižiūrėkim iš šitos nuotraukos. Man pačiai dabar įdomu. Tai aš išsitrinsiu tas linytes ir pabandysim susisukti. Tai vėl einu, atsimenat, į Image Size, dar kartą pasikartoju, būtinai sąvaržėlės nuimtos, nes turi proporcingai kirpti. Dangus į apačią, Image rotacija, ir dabar Filter, Distort, pavar koordinatės, ir žiūrim. Jo, matot, sujungimo praktiškai iš vis nesimato. Tai jis visada daro čia viršui, tai turėtų būti sujungimas kažkur tai toj vietoj, nuo centro lik čia, bet tai aš tai nieko nematau. Išskyrus gal čiut čia, pavyzdžiui, debesis, ar ne, man biški negražiai. Tai aš gal pasimčiau teptukiuką kokią, ar ne. Ir nusiklonavusio spalvą. Biški. Kažkaip tai, tarkim, taip pasidaryčiau, ne? Ir viskas. Tai dabar pasižiūrėkim, jeigu mes nesustumtumėm nuotraukos ir neparuoštumėm jos, koks būtų mūsų rezultatas, o tiesiog atsidarėm panoraminę nuotrauką, einam į Distort ir einam į Polar. Žiūrim dabar, ką mes gavom. Visų pirma, mes gavom ne apskritimą, o, ką žinau, čia suspausta kažkokia, ar ne, tai negražu. Ir visų antra, dangus matot viduj, o žemė aplinkui. Galim pabandyti, pavyzdžiui, suspausti, bet neapversti
Žemės, nu, tegu būna, taip, pasižiūrėkim, filter, distort, jūs čia galėsit paeksperimentuoti, kodėlgi ne, gal visai gražus ir toks variantas, tik jau čia tai aišku, tie dryžiai visiškai negražiai ir, manyčiau, visiškai netinkami ir galbūt aš iš vis netgi juos. Tiesa, dar vienas būdas yra visai šaunus naikinti nuotraukoj kažkokius nereikalingus dalykus. Jis veikia taip gan nenuspėjamai, bet irgi yra naudojamas ir labai plačiai naudojamas. Imam laso įrankį, labai paprastai. Imam laso įrankį, feather 0, čia nereikia nieko reguliuoti ir, pavyzdžiui, žymim va tą detalę fone, kurią mes norim nunaikinti. Bet aš pažymiau šiek tiek ir to fono, kuris man tinkamas yra. Einu į edit, spaudžiu fill. Čia būtinai turi būti tas content avarė, tai čia kontekstinis verčiasi. Čia vat nustatymai tokie ir turėtų būti, normal, per matomumas ir spaudžiam O. Ir jis, matot, padarė. Dabar jis daro taip, kad mes negalim visiškai kontroliuoti, bet, pavyzdžiui, rezultatas visai originalus. Kaip jis veikia? Jeigu jūs pažymėsit tik šitą dalį, tai jis nelabai supras, ką jūs norit padaryti. Nu, pažiūrėkim, ar supras ar nesupras. Irgi visai. Jis kopijuoja iš šalia esančių pikselių ir naikina. Jis yra skirtas tokiam, kaip gal netrinimui, o naikinimui. Kada jis plačiai naudojamas. Pavyzdžiui, nufotografavot kažką ir koks nors, palaukit, pažiūrėsim, pavyzdžiui, šitoj nuotrauko, ar ne, aš nenoriu to burbuliuko, kaip man jį dabar ištrinti reiktų. Aš galiu čia su klonu įkopijuoti tą vietą dangų, pavyzdžiui, jūs mokėtumėt, ar ne, bet aš galiu, pavyzdžiui, pasiimu laso įrankį, pasižymėjau tą vietą, spaudžiu edit, fill ir jis praktiškai nunaikino idealiai. Pavyzdžiui, aš noriu nunaikinti visą šitą. Pasižymėjau, edit, fill. Nunaikino, sakyčiau, tobulai, ar ne? Kartais būna nuotraukose, net ne kartais, o labai tankiai, aš manau, turi tikrai tokių nuotraukų, kur, pavyzdžiui, pateko žmogus kažkoks fone į kadrą, ten, pateko kažkokia, nežinau, ten, pavyzdžiui, rozetė kokia, ar ne, graži siena, pozuoja žmogus ir kažkokia rozetė sienoje, ar ne, kuri visiškai trukdo jūsų kompoziciją ir jūs norite, tiesiog aš šiandien nežadėjau apie tai pasakoti, dabar reikėtų iš realybės tų nuotraukų tokių pasigaudyti, kur realybėj tikrai galima panaudoti tą įrankį. Čia, pavyzdžiui, skristų čia koks lėktuvas, ar ne, pažymėt ir taip išnaikinat. Kada jis veikia blogai? Jis veikia blogai tada, kai, pavyzdžiui, aš dabar norėčiau nunaikinti šitą juostelę, čia kažkokia tvorelė, ar ne, medinė. Ir kadangi ji yra prilipus prie nuotraukos, toj vietoj, tai jis toj vietoj nenunaikins gerai. Žiūrėkit, aš dabar pažymėjau. Kai jį naikinat šituo būdu, turi būti objektas atskirtas, kaip pasakyti, atskiras. Pavyzdžiui, dabar jį edit fill. Jeigu čia nunaikino man visai gerai, tai matot, prie rankos, jis liko. Aš vėl galiu pažymėti, ar ne? Tarkim. Edit fill. Visai neblogai. Tai čia, žinokit, reiškia dėl to, kad atsinaujino Photoshopas, su senesniais tikrai taip nebus, nes aš ir aprašymus esu mačius, šitą, pavyzdžiui, vietą, kad ypatingai jisai sunkiai naikina tada, kai, visai gerai. Tai čia, žinokit, tikrai tik naujesniam Photoshop'e.
nes senesniuose, vat, kai yra prilipęs ir kai tu pažymi, jis nenunaikina niekada gerai. Tai vat pasibandykit pas save kompiuteriuose. Aš čia nieko dabar neužduosiu iš tos serijos, bet tiesiog pasibandykit. Kai aš pasakoju vaikam apie šitą būdą, tai aš prieškau pavyzdžių tinkamų. Dabar tiesiog tų pavyzdžių nėra, tai sunku užtat ir man parodyti, bet šitas būdas, sakau, vienas geresnių yra, pavyzdžiui, čia eina laidai ar ne kažkokie, jie mums tikrai čia, tarkim, nereikalingi, pasižymėm, tai įsivaizduot, kaip patogu, mums nereikia kurtis kažkokiu tai sluoksniu, tikrai naujesniam, nes geriau, nes šiaip tai nuo čia būdavo toks kaip šešėlis eidavo ir niekaip neidavo nunaikinti. Mes, pavyzdžiui, dabar labai šauniai išsinaikinam tokiu paprastu būdu nereikalingus objektus. Čia biškį neturėk jo liko, bet nelabai taip jau daug.